Dabar dėl padėties Belarusijai. Situacija 50 ant 50. Laimim arba mes su Tarakanu, arba jūs su Sorošo pėdikais. Jeigu laimim mes su Tarakanu, tai bus Putka. A jeigu laimės Sorošo pėdikai, tai bus tas pats Bibis, tik kitoj rankai. Skirtumas tik tas, kad mūsų su Tarakanu atveju tas Bibis nebus šaudinas. Kita vertus, jis galimai bus krūvinas.